Nori išmokti groti gitarą, meno gitaros kursai suaugusiems, registruoti savo mieste. Jei galėtum to, pakelk manem, parodyk, ką už kalną tuo tik tą veiną. Žiauri graži šeima, ką pykį kveiną teina, man tavis rėk, man tavis tavis. Jei galėtum to, pakelk manem, parodyk, ką už kalną tuo tik tą veiną. Žiauri graži šeima. Kapiki kveina teina, man tavis rėk, man tavis tavis. Aš tau nesakiau, kau naktį sapnavau, kap savim išmainiau į cokraus kapalą staikė. Ranka daug pakuojom, uola to, kol aš be ašaras eiškau pasakas. Jei galėtum to, pakelk manem, parodyk, ką už kalną duo tik tą veiną. Žiauri graži šeima, ką pykį kveina teina, man tavis rėk, man tavis tavis. Jei galėtum to, pakelk manem, parodyk, ką už kalną duo tik tą veiną. Žiauri graži šeima, ką pykį kveina teina, man tavis rėk, man tavis tavis. Jūruo žuvis plauk, bet kilė mintis trauk, kol iškėl pažada nevirsti ašaka. Tave sutikau iš karto, pagavau, nes tu man primeni jau šrėnį. Rytmetį, jei galėtum to, pakelk manem, parodyk, ką už kalną duo tik tą veiną. Žiauri graži šeima, ką pykį kveina teina, man tavis rėk, man tavis tavis. Jei galėtum to, pakelk manem, parodyk, ką už kalną duo tik tą veiną. Žiauri graži šeima, ką pykį kveina teina, man tavis rėk, man tavis tavis. Jei galėtum to, pakelk manem, parodyk, ką už kalną duo tik tą veiną. Žiauri graži šeima, ką pykį kveina teina, man tavis rėk, man tavis tavis. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Nori išmokti groti gitarą? Meno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste.